Žaidimų balsas pristato. Šiandieną žaidimų naujienose. Gigantė Activision nusitaikė į GTA serijos leidybos kompaniją. Pakeliausime po Destiny planetas pasitelkdami Google Maps sistemos pagalbą. NBA Live 15 puikuojasi savo nuostabią išvaizdą. Įdomybė Saints Row serijos fanams. Oficialiai pristatyta Resident Evil Revelations antroji dalis. Vis daugiau parduotuvių netyčia atskleidžia GTA 5 PC versijos išleidimo datą. Liūdnoko žinios PewDiePie gerbėjams. Ir dar daugiau naujienų iš žaidimo pasaulio. Taigi... pradedam! Ups, kažkam tai nepatinka. Nu, bet nieko negaliu padaryti. Na, važiuojam. Call of Duty serija per savo aukso amžių kompanijai Activision sukrovė milžiniškas krūvą šlamančių. Ne vieną mėnesį šie žaidimai puikavosi perkamiausių produktų topuose. Visgi apetitas auga bevalgant. Šie leidybos gigantai užsimoja įsigyti kitą įmonę dirbančią lygiai toje pačioje srityje. Ir ne bet kokia mažai kam žinoma ar vidutinė įstaigėlė, o GTA leidėjus Take Two. Kol kas nėra pateiktas tvirtas ir konkretus pasiūlymas, bet visgi darbai šia linkme vyksta. Tiesą pasakius, sunku net įsivaizduoti, kokia suma gali būti pasiūlyta už kompaniją, po kurios sparnelius slepiasi tokie žaidimai. Kaip GTA, Mafia, Bioshock, Borderlands, Civilization, Max Payne'as, Red Dead Redemption, XCOM, NBA 2K ir daugelis kitų. Kiekvienas ištartas pavadinimas vertas dešimčių milijonų. Kiek seniau savo pasiūlymą buvo pateikę ir Electronic Arts. Tada buvo kalbama apie 2 milijardus dolerių. Visgi pastarieji žaidimai šią sumą turėjo gerokai padidinti. Tad ar iš viso Activision savo banko sąskaitose turi tiek šlamančių, kad teiktų vadovams pasiūlymas taptų patrauklus? Jei šis sandoris įvyktų, tai būtų vienas didžiausių dešimtmečių įvykių visoje rinkoje. Tiesa, visos šios kalbos kol kas ir lieka kalbomis, kol pirkėjai nesima konkretesnių veiksmų. O mums matyt būtų sunku ir įsivaizduoti, jei visų populiariausių teiktų leidinių naujos dalys nuo konvejerių imtų važiuoti kasmet. Tūkstančiai žaidėjų šiuo metu trina rankomis ir laukia kitą savaitę pasirodysiančio metų hito Destiny. Kelionės po svetimus pasaulius atrodo ypatingai patrauklus užsiėmimas. Kompanija Bungie kiek neįprastų būdų visiems suteikia galimybę pakeliauti po įvairias žaidimo planetas. Visi turbūt žinome Google Maps sistemą, kurioje galime pamatyti savo kiemus, gatves ar net nukeliauti į Amazonės džiungles. Žaidimo kūrėjai pasitelkę šią nuostabią technologiją mums leidžia pamatyti visus greitai startuosiančio projekto pasaulio kampelius. Viskas atrodo iš tiesų nuostabiai. Negana to, aptikę įdomų produkto elementą ir spustelėję ant specialios piktogramos, apie jį galite sužinoti ir daugiau. Nuorodą į šią Google Maps modifikaciją jums palikome naujienų aprašyme. Primename, Destiny startuos rugsėjo 9 dieną ir bus skirtas naujos ir senos kartos konsolėms. Visi šiuo metu sėdime prilipę prie ekranų ir žiūrime pasaulio taurės krepšinio čempionatą. Tad susidomėjimas šia sporto šaka pastarosiomis dienomis pasiekė apogėjų. Pažiūrėjus varžybas ir patiems norisi išbėgti į aikštelę bei viską patirti savo kailiu. Na, ne visada tai galime padaryti realiai, o ir gerai žaisti mokame ne visi. Tokiu atveju mums į pagalbą skuba konsolės ir asmeniniai kompiuteriai. Kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiemet sulauksime naujų produktų iš Electronic Arts bei Take Two. Po ilgesnės pertraukos sugrįžusi NBA Live serija ir toliau iš paskutinių įstengiasi įsikabintis konkurentams į atlapus. Štai internete buvo paviešintas naujasis pristatomasis filmukas, kurio pagrindinis akcentas yra vizualinė žaidimo pusė. Kūrėjai dirbo kiekvieną dieną, kad mus pasiektų kuo gražesnis bei išbaigtesnis produktas. Bet ar to bus gana, norint pavyti NBA 2K serijos atstovus? Į šį klausimą spalio pradžioje galės atsakyti visi PlayStation 4 ir Xbox One konsolių savininkai. Kiek seniau jums pasakojome apie tai, jog internete ėmė sklisti gandai apie galimą Saints Row 5 atskleidimą PAX Prime renginio metu, kuris vyko vos prieš keletą dienelių. Deja, teko nusivilti. Šį kartą kūrėjai nusprendė mus pamaloninti kiek smulkesnėmis žiniomis. Pirmiausia, nudžiugs naujos kartos konsolių savininkai. Serijos leidimo užsimanti kompanija Deep Silver anonsavo naujai geležį skirtą ketvirtąją žaidimo dalį. Prie skaičiaus 4 puikuosis prierašas ir Elected. Šis gėris mūsų rankas pasieks kitų metų sausio pabaigoje. Žinoma, produktas bus kiek atnaujintas ir pritaikytas šių dienų standartams. Neturite naujų Sony ir Microsoft produktų? Nenusiminkite, turime gerų žinių ir jums. 2015 metais tiek senoms, tiek naujoms konsolėms bus išleistas Saints Row Got Out of Hell. Šis projektas kaip atskira žaidimo dalis bus priskiriamas prie papildomo turinio. Skirtumas tas, kad mums nereikės turėti pagrindinio žaidimo kopijos. Žaidėjai galės valdyti personažus Johnny Gat ir Kenzie. Visas veiksmas vyks kooperatyvo režimo pagalba, o pagrindinė užduotis iš pragaro išvaduoti savo bosą, geriau žinoma kaip Jungtinių Valstijų prezidentą. Skamba įdomiai. Tai šie nauji darbeliai tikrai atitolino penktosios dalies atskleidimą.
Vos tik pokalbėje atsiranda žodžių junginys virtualioji realybė, prieš akis išdygsta Oculus Rift akiniai. Bet jei kiek pasuksime galvą ir pasiknaisysime atmintyje, tai prisiminsime, jog ir Sony dirba ties šią technologiją paremtų prietaisų Project Morpheus. Jau senokai internetas tyli apie naujus pasiekimus, bet visgi darbai vyksta ir užkulisiuose. Informaciniuose portaluose pasirodė žinios, jog Tekken serijos kūrėjų komanda dirba ties Project Morpheus technologijai skirtų produktų. Kol kas žinoma labai nedaug. Samelesant pavadinimą gavęs projektas yra bendravimo stiliaus žaidimas. Sunku ir apibūdinti, ką reiškia toks žanras. Visgi galime pasidalinti trimis paveikslėliais. Daugiau informacijos žadama pateikti rugsėjo 18 dieną tokio game show parodos metu. Pastaruoju metu internete vis dažniau minimas Resident Evil serijos vardas. To priežastimi tapo įvairūs gandai apie teisinius bei perdirbinius. Pirmiausia buvo atskleista, kad asmeninių kompiuterių savininkai sulauks perkurtos pirmosios absoliutaus blogio dalies. Bet tuo geros naujienos nesibaigė. Kompanija Capcom nusprendė pagaliau išsklaidyti gandų rūką ir atskleisti Resident Evil Revelations 2. Šis projektas rinkoje turėtų pasirodyti 2015 metais. Visos kortos apie naujus Resident Evil galimai bus atskleistos jau minėtoje Tokyo Game Show parodoje Sony konferencijos metu. Laukite GTA 5 versijos skirtos asmeniniams kompiuteriams bei naujos kartos konsolėms? Tai galime jums pateikti dieną, kada šis gėris pasieks mūsų namus. Na, ši diena dar nėra oficiali, nes Rockstar Games jos nėra patvirtinę, bet ne viena interneto parduotuvė šalia žaidimo išleidimo informacijos pateikė, kada produktas turi pasiekti pirkėjų namus. Tad kalendoriuje galite pasižymėti lapkričio 18 dieną, o tai yra antradienis. Ši diena jau seniai yra pati karščiausia išleidimų projektų atžvilgių. Pasikartosime, informacija nėra oficiali. Dabar reikia sulaukti galutinio Rockstar Games atstovų žodžio ir tada jau tikrai visi galėsime ramiai miegoti. Nors Microsoft korporacija ir nusileidžia varžoviai Sony naujos kartos konsolių kovoje, bet ginklų dar nesudeda. Šiuo metu it iš gausybės rago pilasi įvairiausios staigmenos ir naujovės skirtos Xbox One savininkams. Pirmiausia pasirodė EA Access paslauga, kuri už kelis dolerius siūlo pilnas Battlefield 4, FIFA 14, Madden NFL 25 ir Peggle 2 žaidimo versijas. Prie šio sąrašo šį mėnesį prisijungs ir nuostabusis Need for Speed Rivals. Taip pat šiandieną mus pasiekė ir Minecraft žaidimas skirtas Xbox One. Tiesa, už jį jau reikės suploti 20 dolerių. Na, o galiausiai verta paminėti, jog šį savaitgalį visi Xbox Live Gold prenumeratoriai be jokių apribojimų galės mėgautis Forza Motorsport 5 žaidimu. Taip pat Microsoft rengiasi nustebinti ir neištirtas teritorijas. Naujos kartos konsolės, pažymėtos X-iuku, atkeliauja į dar 29 šalių rinkas. O tai tikrai padės Microsoft kiek labiau sustiprinti pozicijas ir pasipriešinti Sony dominavimui. Jei pastaraisiais mėnesiais negyvenote po akmeniu ir bent kiek domitės kompiuteriniais žaidimais, tai matyt žinote ir fenomenaliai populiarų YouTuberį PewDiePie. Šis žmogelis visai neseniai perkopė 30 milijonų prenumeratorių ribą. Ta proga vaikinas nusprendė išjungti komentavimo galimybę. Šį savo poelgį jis paaiškino specialiai tam išleistame filmuke. Viso to esmė - bereikšmių komentarų gausa bei bandymai provokuoti kūrėją ir reklamuoti save. Kaip sako pats kūrėjas, tapo tiesiog nebeįmanoma su jumis deramai bendrauti. Aš nesistengiu jūsų įžeisti. Nebematau jūsų žinučių dėl šlamšto gausos. Šią savaitę pagaliau išdygo vienas pirmųjų gardžių šio rudens grybų žaidimų pasaulyje. Kalbame apie The Sims 4. Taip, nauji geri geimai jau atkeliauja pas mus. O Simsai toks žaidimukas, kurį gali žaisti valandų valandas, statyti savo nepakartojamus namus, bei sutikti savo svajonių merginą ar vaikiną. Reikės iš kažkur atrasti laiko pažaisti gyvenimą. Žinoma, ir jūs norite pažiūrėti, kas naujo šiame simuliatoriuje. Tuomet keliaujate į tikrų geimerių restoraną Food for Gamers. Įsigyjate jį ir vuolia, atsipalaidavę ir pamiršę visus rūpesčius. Jūs žaidžiate valandų valandas. Nuorodą į The Sims 4 prekybos vietą rasite naujienų aprašyme. Lygiai prieš savaitę jūsų prašėme pateikti žaidimą, apie kurį norėtumėte sužinoti kiek daugiau, bet nerandate jums reikalingos informacijos. Šių naujienų metu kai kuriuos prašymus išpildėme, o likusius pildysime sekančiose laidose. O dabar turime jums mažą užduotėlę, kuriai laiko yra 7 dienos. Esate moksleivis ar studentas, tad kreipiamės į jus. Jeigu sėdite mokyklos suole, tai nupieškite žaidimo balso logotipą ant lentos ir nufotografuokite savo meną. Jei kremtate mokslus studentų auditorijose bei gyvenate bendrabučiuose, tai nuotraukoje įamžinkite savo studentišką kambariuką. Žinoma, joje taip pat turi matytis žaidimo balso logotipas ir pavadinimas. Taip žinosime, kad fotografija daryta būtent mums. Nuotraukų nuorodas talpinkite komentaruose, o mes savo ruoštų vieną fotografijos autorių pamaloninsime milžiniškų žaidimo balso plakatų. Taip galėsite pasipuošti savo klasę ar studentišką bendrabučių kambariuką.
Šį savaitgalį vienas žiūrovas tikrai nemiegos, nes žais Among the Sleep siaubaką, kurį netrukus mes ir padovanosime. Šis žaidimas keliauja pas Facebook faną Lauryną Grabauską. Sveikiname jūs, Laurynai! Pasitikrinkite savo Facebook gautų laiškelių dėžutę šiandieną vakare. Sekančioje laidoje kažkam atiteks Cities in Motion 2. Kaip visada, prizą padovanosime mūsų prenumeratoriui YouTube ar draugui Facebook puslapyje, kurie brūkštels kokį komentariuką po šiomis naujienomis. Tad jei dar nesate užsiprenumeravęs mūsų YouTube kanalo ar nedraugaujate Facebook'e, suskubkite! Tie gerybių šiandienai. Savaitgalis jau čia pat, tad gero visiems poilsio po sunkios ilgos savaitės ir susimatysime pirmadienį ryte. Iki!